Labas vakaras, laikas išaušo trečiadienio svarbiausių įvykių apžvalgai. Štai ką parodysime šiandien. Renovacija lietuviškai. Vietoje remonto griovimai. Sumos tūkstantinės. Atsisakysi taršaus automobilio, gausi 1000 eurų, žada į prezidentus besiverčiantis premjeras. Kauniečiams Paryžiaus katedra rūpi labiau negu Gedimino pilis. Aprimus skandalams, kas gi naujo įvaikinimo srityje. Po auditų švietimo ministerija rado pinigų, tiesa kol kas tik egzaminų vertintojams. Baigiamas šildymo sezonas. Renovacija lietuviškai. Suremontuoti namą sumaniusiems kauniečiams vietoje paprasto remonto buvo pradėta tikroji renovacija. Tūkstantinės sąskaitas gavę žmonės pasijuto apgauti, negalėdami pasinaudoti nei valstybės, nei Europos Sąjungos parama, kadangi ji suteikama tik namų renovacijai. Negana to, nuo įsaugotinų kategoriją patenkančio pastato buvo išardyti visi saugotini aksesuarai. Kultūros paveldo departamentas darbus sustabdė. Kaip tas tinkas yra nudaužytas? Va, nuo namo per šiandien dieną iki jums atvažiuojant. Prieš tai buvo išklota viskas jau puto plasto plokštėm. Kaune esančio šešiabučio gyventojas Gintautas rodo nuo namo fasado nudaužytą tinką. Į saugotinų pastatų teritoriją patenkantį mažabutį buvo siekiama apšiltinti. Ant namo fasado užklijuojant puto plastą, tačiau kultūros paveldo departamentas darbus sustabdė. Gyventojai tikina pasirašę, kad administratorius atliktų remonto darbus, bet akivaizdu, buvo pradėta namo renovacija. Išardyti balkonai, pakeistos langų konstrukcijos, išdaužyti namui išskirtinumą suteikiantys papuošimai. Žmonės apstulbo išvydę sąskaitas. Vienu iš trijų balkonų griovimą 20 tūkstančių eurų. Paprastai nuardymas kainuoja ten gerokai 5 kartus mažiau, ko gero, negu atstatymas. Tai balkonų statymas gali kainuoti, jeigu čia kainavo 20 tūkstančių, tai padalinkim iš 5, tai gausit visai labai graži suma. Apie 100 tūkstančių būtų eurų vien balkonų statymas. Auga sąskaitos. Mes, pavyzdžiui, negalim 600 dabar sumokėti, mes liekam skolingi, kitą mėnesį vėl dasidės, jau bus virš 1000, tai kas čia? Čia reketas. Čia yra absoliutus reketas. Už projektą vienam būtui vidutiniškai paskaičiuota sumokėti po 5 tūkstančius eurų. Viso namo remonto kaina beveik 90 tūkstančių. Vyras rodo, dėl ko gyventojai pasirašė sutikimus. Šiame lape pateikiama tik projekto kaina. Tuo tarpu paties remonto, kuris virto renovacija, nei kainų, nei įkainių nėra. Administratoriui pavyko surinkti 51% pasirašiusiųjų taip, tačiau ir sutikę su namo remontu vėliau išvydę sąskaitas apstulbo. Mes irgi tiek negalim mokėti, antstoliai gresia. Ten per 6 metus, jeigu normaliai ir be to, nežinom dabar, buvo kalba apie renovaciją. Tai yra Europos Sąjungos lėšos 30% ten dengia valstybė, savivaldybė. O dabar paprastas remontas. Vienu žodžiu, kol kas dar ir kaimynai domėjasi, aš dar irgi tiek daug informacijos nėra, bet jau neramu. Nematėm galutinių, tada matėm tik tai konkursinės tokias sumas. O kokia paskui galutinė to sudarė, aš nežinau. Mes neturėjom nei sąmatos šito viso reikalo, tos renovacijos, nei kokio projekto, nieko. Tai dabar, aiškiai, mes gavom sąskaitą už projektą, tai čia projektas 896 eurai man asmeniškai reikia mokėti, kaimynams matyti dalimis taip pat, tai čia įsimokėti jį galima per 8 mėnesius. Taip tariant, bendra suma 5 tūkstančiai. Tai čia projektas tik tai. Dabar, kadangi kalba buvo apie renovacijos kvadratinio metro 270 eurų, tai 270 eurų išmokėti per 8 mėnesius, ar 9 mėnesius turėtume, nes projektas, reiškia, per 8 mėnesius. Ir o 270? Ne, čia visiškai kita suma. Čia ir už kvadratinį metrą. Ar už kvadratinį metrą? Tai gaunasi man asmeniškai 18 tūkstančių eurų. Namą administruojančio Kauno centro būsto vadovas sutinka, kad remontuojant mažabutį buvo padaryta klaidų. Tačiau kas dėl milžiniškų sumų, esą gyventojai apie jas buvo informuoti. Bet jūs suprantat, kad jūs darydami ne renovaciją, jūs nuskriaudėt gyventojus, kurie galėjo pretenduoti į lengvatas į Europos Sąjungos pinigus? Matot, gyventojai gali pasirinkti, mes nei skriaudžiam, jie pasirinko šitą kelią. Buvo balsavime pateiktas projektas, projekto samata, bet ne pačių darbų.
tai projekto samata, tai patys darbai ir, nu, tai ir yra kaina, kurie bus atliekami darbai pagal projektą, tai aš tiesą sakant, nežinau, kurioje galėjo būti nesusikalbėjimas, kurioje vietoje. Nu, sumuose nesusikalbėjimas, tarkim, nenumatytiems darbams 20 tūkstančių. Čia yra didelė šešiabučio suma. Bet tai galutinė suma nuo to nesikeičia, tai prasme, projekto kaina buvo aiški nuo pat pradžių. Tyrimą, kodėl namas remontuojamas ne pagal projektą, pradėjo ir valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija. Remontininkams gresia baudos. Administratorius švelnina toną. Siūlo ilginti išsimokėjimo laikotarpį ir mokėti mažesnėmis sumomis. Jeigu vadinamasis namo remontas būtų stabdomas, žmonėms turėtų būti atkurta ir neteisėtai suniokota namo atributika. Lietuvos valdžia nusprendė lygiuotis į milijonierius, paremti mokesčių mokėtojų pinigais gaisro nuniokotą Paryžiaus katedrą. Tuo metu Prancūzijoje katedros atstatymui jau susibūrė turtingiausios šeimos ir kompanijos. Per 700 milijonų eurų jie skirs ne iš šalies biudžeto, bet iš savo lėšų. Šalies vadovai pranešė, kad Lietuva pasirengusi prisidėti prie Paryžiaus švenčiausios Dievo Motinos katedros, nukentėjusios per gaisrą atstatymą. Prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad Lietuva yra pilna ryšto atkurti visam pasauliui brangią katedrą. Ji – mūsų širdžių šventovė, kurią prikelti Lietuva ir mūsų žmonės yra pasirengę, sakė Grybauskaitė. Premjeras Saulius Skvernelis teigė, kad bažnyčia nusiaubęs gaisras yra ne tik Prancūzijos tragedija. Jaučiame moralinę pareigą ir esame pasirengę visomis priemonėmis prisidėti prie Paryžiaus katedros atstatymo, sakė Skvernelis. Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas pažadėjo atstatyti katedrą per 5 metus. Trys turtingiausios Prancūzijos šeimos, valdančios milijardinius turtus, jau pažadėjo katedros atstatymui skirti ne mažiau nei 700 milijonų eurų. Lietuvos valdžia šiuo metu sprendžia, kokia turėtų būti mūsų šalies parama. O ką tuo tarpu apie Lietuvos pagalbą atstatant į žymėje Prancūzijos šventovę mano kauniečiai? Padėt visada turim vieni kitiems. Čia jau be žodžių. Daug kas paima ir nebaudžia, ne tokius pinigus, jūs sutikit su manim, patys laikraščiai tą rašo, tai aš siūlau prisidėti, visas pasaulis prisideda. Visada vieni kitiems turim padėti, nesvarbu kur, kas ir bebūtų. Ir tai manau, kad yra labai humaniška. Tai yra vienas iš, kaip sakyti, iš tarptautinių ryšių, ar ne, ėjimas, kuomet tiesiog maža valstybė kaip Lietuva gali padėti tokiai dėliai valstybei kaip Prancūzija. Visi katalikai turi paremti pasaulio. Iš biudžeto, aš nežinau, kad turbūt nėra reikalo. Prancūzija turtinga šalis, aplinkui ten yra turtingos, visokios Šveicarijos ir visokios kitos, kur gali, o mes turim daug ką savo atstatinėti. Nes kaip pažiūri, kaip Baltarusijoje viskas atstatyta, visokios pilys, visokie tie, tai tegul pagalvoja kartais, ką reikia daugiau mums čia Lietuvoje pagražinti. Gal kažkada pas mus atsitiks kažkokia nelaimė būtent tokiam paveldui, tai gal ir mus kiti parems. Aš manau, kad turėtumėm solidarizuotis. Jeigu prezidentė vaikais pirmiau pasirūpina, katedrą, aišku, reikia paremti, bet ne iš biudžeto, bet mes visi galim dėtis. Na, gal solidaru, kad visa Europa ir visas pasaulis tarsi solidarizuojasi, kad atstatytų tą pastatą, bet tai yra tik pastatas. Aš maniau, geriau paremti yra žmonės, žmonių projektų, žmonių gyvybės, sveikatos sistemas. Prancūzai patys gali ir turi, ir mes turim padėti. Visi turi žmonės, žmonėm turi padėti. Na, iš Lietuvos biudžeto tai gal nežinau, kiek jie gali skirta. Daug tai ne, galvočiau, ne. Jeigu žmonės asmeniškai nori paremti, kodėlgi ne. Nors visos pasaulio valstybės remia, tai gal kažkiek ir turėtų. Lietuva gal irgi galėtų. Lietuviai niekada nuo visko neatsisako, nuo gerų darbų, kas reikalinga Marija Dievo motina, Lietuviai labai garbina. Švietimo, mokslo ir sporto ministras toliau uoliai tikrina ministerijai pavaldžias įstaigas. Žadėjęs, kad pokyčius įvykdys vos per 3 savaites, savo žodžių neatmeta ir sako, kad leisti, ką nors įmanoma tik palaipsniui. Pirmiausia, žada kelti algas egzaminų vertintojams. Visa košė dėl nemalonumo švietimo, mokslo ir sporto ministerijoje užvirė dėl mokytojų algų.
Tada dabar jau buvusi ministrė Jurgita Petrauskė netikino, kad ministerija neturi lėšų, iš kurių algos galėtų būti didinamos. Tačiau po netikėtai atlikto ministerijai pavaldžių įstaigų audito paaiškėjo, jog nors ir nedaug lėšų po truputį atsiranda. Pirmiausia, ketinama ketvirtadaliu didinti algas egzaminų vertintojams. Galiu pasakyti, mes neturim labai didelių išteklių, tačiau suradom, kad galėtume, neturint iš anksto numatytų pinigų, rasti būdą finansiškai 25% padidinti egzaminų vertintojams darbo užmokestį už tai, ką jie daro vertindami egzaminų užduotis. Tai yra suma beveik 130 tūkstančių eurų. Ministras žada artimiausiu metu vyriausybei pateikti pavaldžių įstaigų pertvarkos planą, kurį įgyvendinus tikimasi sutaupyti keletą milijonų eurų. Tikrai tas skaičius pavaldžių institucijų mažės, bet ne mechaniškai, bet būtent sinergizuojant, integruojant ir pasiekiant kokybinį ir tą finansinio efektyvumo efektą. Manau, kad tikrai mes galėsim nemažai išlaisvinti lėšų, skaidriau aiškiai organizuojant viešuosius pirkimus. Ir mano tikslas yra pasiekti, kad per vienerius metus kai kurios institucijos greičiau, bet galiausiai visos per metus laiko atitiktų geros praktikos standartus. Kokias įstaigas reorganizuos pirmiausia, Monkevičius neatskleidė, tačiau sakė, jog tikisi, kad siūloma planą vyriausybė patvirtins dar šį mėnesį. Ar jau pasikeitė kas nors šalies įvaikinimo srityje po visuomenį krėtusių skandalų, lydėjusių netinkamai įgyvendinamą vaiko teisų apsaugos reformą? Gal tapama jautresni? Vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnyba pateikė tokią statistiką. Vien per 3 mėnesius įvaikinta 30 Lietuvos vaikų. Pasak tarnybos, lietuviai šiais metais įvaikino 20 tėvų globos netekusių vaikų, o užsienio piliečiai 10, tarp jų 2 mergaitės ir 8 berniukus. Įtėviai sapo 18 mūsų šalies sutoktinių porų, tarp jų vienas nesusituokęs ir 8 užsienio valstybių šeimos. Įvaikinta 12 mergaičių ir 8 berniukai, 15 vaikų iki 3 metų amžiaus ir 5 nuo 4 iki 6 metų. Pasak Vaiko Teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos, vaikų netekusiems tėvams suteikiama 15 mėnesių, per kuriuos jie gali išpildyti reikalavimus, leidžiančius atgauti apribotas teises į vaikus. Kol vaikas įgyja galima įvaikinti vaiko statusą, dažniausiai praeina net ne vieneri metai, o 2, 3 ir būna įvairiai. Tai labai priklauso nuo individualios situacijos, kokio amžiaus tas vaikas buvo atimtas, kiek vaikų šeimos buvo paimta, kokias pastangas pati šeima dėjo, ar lankė tos kursus, ar tie kursai pasiekė rezultatą, sukūrė tam tikras, jie pasidarė išvadas, elgesio pakeitė gyvenimo būdą ir vertinama visa diduma aplinkybių. Bet šeima tikrai dėjo pastangas, keitė gyvenimo būdą, siekęs išsigražinti tuos vaikus. Tai ar tai būtų viena priemonė taikoma ar kita, tikrai konkrečiai detalizuoti nenorėčiau. Kaip ir ankstesniais metais, iš užsieniečių daugiausia mūsų piliečių stengiasi įvaikinti italai. Italijos piliečiai per pirmąjį šių metų ketvirtį įvaikino 7 vaikus. Kanados, Jungtinių Amerikos valstijų, taip pat Naujosios Zelandijos piliečiai po 1. Užsienyje gyvenantys lietuviai šiemet įvaikino 2 vaikus iki 3 metų ir 3 nuo 4 iki 6 metų. Nuo 7 iki 9 metų buvo įvaikinti 3 vaikai, nuo 10 iki 14 metų 2. Vyriausybė šiandien galutinai pritarė nacionaliniam oro taršos planui. Atsisakykite taršių automobilių ir galbūt gausite 1000 eurų, žarstosi pažadais kandidatų į prezidentus vadovaujame vyriausybė. Miestų oro tarša kelia vis daugiau nerimo, tampa viena opiausių aplinkos ir žmonių sveikatos problemų. Aplinkos ministras Kęstutis Mažeika tikisi, kad nacionalinis taršos planas padės, jei neįveikti, tai bent sumažinti šias problemas. O pasiūlymų yra įdomių. Pavyzdžiui, numatyta, kad taršių automobilių atsisakę gyventojai galės gauti lengvatų viešajam transportui arba finansinę paskatą įsigyti mažiau taršius automobilius. Pasak ministro, vienam žmogui galėtų būti skiriama 1000 eurų paskata, o iš viso tam būtų skirta 30 milijonų eurų. Dar 30 milijonų eurų ketinama skirti savivaldybėms perkančioms elektrinius, dujinius ar vandenilinius autobusus. 5 didžiausių miestų ir kurortų savivaldybėms, ribojančioms dizelinių automobilių eismą, numatoma skirti dar 20 milijonų eurų. Finansinę paramą taip pat siūloma teikti žmonėms pasikeisintiems malkinės krosnis į šilumos siurblius arba prisijungsiantiems prie centralizuotų sistemų.
Be to numatoma didinti akcizą akmens angliai, koksui ir lignitui, naudojantiems šilumos gamybai. Pirmasis oro taršos mažinimo planas susilaukė kritikos dėl per didelių draudimų, neiškaus automobilių apmokestinimo ir degalų akcizo didinimo. Pagaliau pavasaris. Vilnius ir Klaipėda ketina baigti šildymo sezoną. Kauna šildymą išjungs po Velykų. Vilniuje 7 mėnesius trūkęs šildymo sezonas baigiamas šį penktadienį. Vilniaus pavyzdžių pasiekti penktadienį svarsto ir Klaipėda. Tuo metu Kaunas sprendimą žada priimti tik kitą savaitę. Savivaldybės vadovų teigimų skubėti nėra ko, nes naktimis oro temperatūra dar vis laikosi apie nulį. Šildymo sezono pabaiga skelbiama, kai vidutinė oro temperatūra 3 dienas iš eilės yra nemažesnė negu 10 laipsnių šilumos. Pernai šildymo sezonas baigėsi balandžio 9-ąją, užpernai tik gegužės 4-ą dieną 2016-ąją. Gegužės antraje. Taigi tiek žinių šiam kartui, netrukus dar su jumis pasidalinsime orų prognozę. Likit drauge su Uni televizija. Artimiausią naktį giedra ir sausa. Vėjas silpna, žemiausia temperatūra nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 laipsnių šilumos. Pajūryje 4-6 laipsniai šilumos. Rytoj diena mažai debesuota. Nelis. Vėjas šiaurinių krypčių 3-8 m/s. Aukščiausia temperatūra 14-19 laipsnių šilumos.